Šiandien laidoje Viktorija ruošiasi tekėti už daugiau nei pusės kūno nevaldančio italo. Iš aplinkinio labai dažnai jaučiau, girdėjau abejonių, netgi iš tų žmonių, kurie galbūt irgi turi savo neįgalius vaikus, kurie sako, bet žinai, toks gyvenimas yra sudėtingas, ar tu žinai, ką darai. Įkvepianti istorija iš vieno gražiausių pasaulio kampelių. Tai buvo taip spontaniškai netikėtai, bet mes, kai susitikom prie ežero tą pirmą dieną, po maždaug valandos aš supratau, kad turbūt va, tai yra tas žmogus, tas jausmas, tas dalykas ir gyvenimo etapas, kur aš laukiu. Kita tema. Paulina pasirinko naują pasaulyje vis labiau populiarėjantį emigracijos būdą – gyventi kaip amžinose atostogose. Ten žmonės atvažiuoja, sakau, vaikšto su tais pačiais rūbais. Jie pradeda plyšti, bet jie toliau vaikšta, nes toks vaibas, tokia idėja, tai toks stilius ten ir ten yra gražu ir tinka. Po 3 Tailande ir Meksikoje praleistų metų mergina išsigando. O kas bus toliau? Gal va, tas lietuviškas suveikia, kad mes tai labai tokie esam vis tiek ir karjeristai, ir labai mums visą laiką reikia visko. Ir man tada kažkoks galvoju, ne, kad ir dabar man atrodo, kad nereikia, bet aš man atrodo, po kiek laiko gailėsios. Vaizdo įraše jautri akimirka Italijoje prie Komo ežero. Italas Andrėja peršasi lietuviai fotografijai Viktorijai Rekašiūtei. Tai buvo laimingiausia diena Viktorijos gyvenime. Vienoje romantiškiausių pasaulio vietų ji ištarė taip savo didžiausiai meilei. Aš visada žinojau vieną, kad mano gyvenime bus kažkokių tai ypatingų patirčių. Vat kažkas bus tokio, kas mane pažadins, žinai, bet kalbant apie šią patirtį, negalėjau įsivaizduoti, kad bus taip gerai. Nes yra, nu, labai gerai. Andrėja paralyžiuotas. Kad kada nors jis galės vaikščioti, nėra jokios vilties. Bet negalia netrukdo porai džiaugtis vienam kitu, kartu kurti, keliauti ir vienam kitą mylėti. Pas Andrėją niekada nebūna, bet žinai, kaip būtų, jeigu nebūtų buvę incidento, jeigu aš stovėčiau ant kojo, aš jeigu galėčiau, niekada gyvenime to. Ir jis niekada gyvenime nėra ir pasakęs, kad kaip norėčiau sukti laiką atgal. Jisai taip mėgaujasi tuo. Ir jame kaip tik yra tiek daug to džiaugsmo, to tokio žavesio, tokio visada šypsenos ir pozityvo, kad kartais mes net kažkur išeinam ir sutinkam nepažįstamų žmonių ir jie pradeda bendrauti su mum, bet tikrai ne dėl to, kad tarkim jis yra vežimėlė, bet dėl to, kad jis iš savęs va tokia skleidžia gerą energiją ir aš pati labai daug mokus. Aš savyje turiu dar šiek tiek tokio kartais jautrumo, kažkur išvelgiu, kad va, čia gal negerai padarė, arba kodėl man gyvenimas taip, o jisai vat, sugeba taip užvesti, kad sakyt, nu ne, viskas yra gerai ir tikrai būna momentų sunkių, bet kad tu arba tave gyvenimas nugalės, arba tiesiog tu įgyveni ir nusiuo, tai jisai visada mane skatina, vat. Nors šitame miestelyje pora gyvena dar palyginti neseniai, jau turi daugybę draugų ir pažįstamų. Žmonėms malonu leisti laiką su charizmatišku Andrėja ir menininkė iš Lietuvos. Įdomu klausytis jų istorijų, kuriuose telpa ir beribė meilė, ir skaudus išgyvenimai. Mūsų kaip šeimos tokia, ta gyvenimo filosofija yra tokia, kad mėgautis kiekviena diena ir mes tada norim šalia turėti daug žmonių, tai gali būti draugai, nepažįstamieji ir mūsų gyvenimas toks ir yra, jisai visada apsupta žmonių ir visada mūsų duris yra atviros. Tai ne tik yra tos kelionės, kurias mes rengiam, kad parodyti Italiją, bet daugiau pajausti tą emociją, tą jausmą, išbūti tame, išgyventi ir, sakau, mes esam ta šeima, kur mūsų durys yra visada atviros ir mes labai retai būnam tiesiog dviese namuose, bet esam tie žmonės tokie, kur labai laukiam žmonių, kuo įvairesnių. Viktorija su Andrėja susipažino per populiarią pažinčių programėlę. Tai buvo taip
spontaniškai netikėtai, bet mes, kai susitikom prie ežero tą pirmą dieną, po maždaug valandos aš supratau, kad turbūt va, tai yra tas žmogus, tas jausmas, tas dalykas ir gyvenimo etapas, kur aš laukiau, kurį išbuvau to juodu baisiu COVID-o periodu, kai aš neišvažiavau namo ir aš supratau, kad turbūt įsimylėjau. Taigi meilį įsižiebti užteko poros valandų praleistų ant soliuko priešais Komo ežerą. Viskas buvo taip paprasta, taip gražu, aš jaučiau, kad aš turiu ką papasakoti, ką kalbėti. Jis man buvo uždavę tokių klausimų nemažai, vat, kas yra mano svajonės, mano gyvenimas, ir aš papasakau apie tas keliones, kurias darau. Ir jis sako, žinai, vat, yra dalykas apie tai, ką aš pats labai ilgai svajojau. Ir galbūt man gyvenime trūko tokio žmogaus, kuris nu, patikėtų, kad jo, darom, kad yra labai gera idėja. Ir begalė daugybė kitų dalykų. Šypsena, grožis, tas atsidavimas gyvenimui, energija, stiprumas. Tiesiog viskas. Atrodo, va, tai yra ta žmogus, ko aš gyvenime savo linkėjau, ko linkėjo žinau, mano šeima, tėtis, kuris kai dažnai tau reikia va tokio, tokio vyro. Va, tai yra. Andrėja ne visada sėdėjo neįgaliojo vežimėlyje. Jo praeitis itin dinamiška. Vyras tarnavo kariuomenėje, keliavo į misijas Irake. Viską pakeitė viena nelemta akimirka ir žinia, kad daugiau niekada nevaikščios. Jisai buvo papuolęs į motociklo avariją ir ta avarija tokia, kaip sakyt, dažnai, kai tu lėki didžiuliu greičiu ir kažkur papuoli, sako, tu dar supranti, kad tai buvo dėl tavo klaidos, bet sako, aš atsimenu, tas greitis toks mažas, gal ten 50 km per valandą. Ir staiga, kaip kelyje, kaip duobė, ir prieš tave išnyra mašina, ir tu nori padėti išsisukti iš tos stacijos, kas grėsia tam žmogui, ir tu pats pakliūni ten. Ir tai buvo taip netikėta. Ir jis kitą dieną, kai buvo ligoniai, sako, aš supratau, kad aš jau nebejudėsiu. Bet aš sako, kai pamačiau žmonės, kurie yra šalia manęs, prijungti prie aparatų, jie negali patys nei valgyti, daryti nieko, aš supratau, kad wow. Sako, aš gimiau antrą kartą ir aš absoliučiai neturiu jokios negalios. Bet tiem žmonėm, bet, kurie yra šalia manęs, tikrai yra blogai. Po avarijos Andrėja nevaldo ne tik kojų. Jis nejaučia viso kūno maždaug nuo krūtinės. Sveikos liko tik jo rankos, kaklas, galva, o visa kita... Tarytum iš vis nebūtų. Na, kažkur nuo čia. Tik čia. O čia jau visa kita dalis absoliuti nejautra. Tai yra dar kitaip, nes aš kartais būdavo, sakau, žinai, žiūrėjau internetu, vat vyras ten, sėdi vežmėlis, ten sukalė laivą, namą, pastatė tą. Ir po to tu pradedi netgi pats daugiau pažinti, kokios tos negalios būna. Kartais žmonės būna nejaučia kojos arba bent dalinai. O jisai būtent, galima sakyti, nežinau, 20% kūno jaučia. Tai jam kitaip ir su lygsvara ir kitais dalykais. Tai yra kiek sudėtinga, bet jisai plaukioja ir baidariam, ir maudos, ir nardo, jis be galo daug dalykų daro, kur aš sakau, vat, ja, nebūna trikdžių. Nebent vieninteliai trikdžiai gyvenime, kaip aš sakau, nebent kažkoks laiptas, einant į restoraną, ar didesnis pakilimas, bet visa kita jisai maksimaliai bando pasiimti iš gyvenimo. Tai vyko prieš 16 metų. Jaunam stipriam vyrui likimas atsiuntė didelį išbandymą ir užuot paniręs į liūdesį, užuot amžinai klausinėjęs, už kągi jam tokia nelaimė, Andrėja nusprendė tiesiog gyventi toliau. Kuomet jisai patyrė traumą savo, praėjus, nežinau, gal metams, jis atsidarė Sicilijoje savo barą. Toks baras buvo, kur daug gyvos muzikos, labai daug žmonių ir buvo tame miestelį, galima sakyti, toks populiariausia netgi vieta, kur aš netgi dabar žiūriu fotografijas, kur buvo vieta labai sulaukusi daug pasiekimo. Ir
Vėliau atėjo laikas, kai irgi panoro kažką keisti ir jisai išvyko į Milaną ir tada jau savo, kaip ir pats sako, aš savo leidau kurį laiką nedirbti, nieko nedaryti, nes jaučiau, kad tikrai labai daug dirbau ir galiu savo leisti dabar tiesiog pasimėgauti gyvenimu. Iki pilnos laimės trūko tik mylimo žmogaus. Kai esi neįgalus, susirasti antrą pusę didelis iššūkis. Kai mes susipažinome, mano pasaulis tarytum užsipildė, sako Viktorija. Talentinga fotografija Italijoje organizuoja keliones į gražiausius gamtos kampelius ir ten kuria žmonių portretus. Kartu su Andrėja įsigyja didelį namą su keliančiu vaizdu, turistams jie pradėjo siūlyti ypatingas patirtis – nakvynę, gardų maistą, laiką kartu. Kelionės akimirkas lietuviai įamžina savo nuotraukose. Ir kai mes susipažinom, pradėjom kalbėti apie veiklą, labai daug dalykų sutapo ir jisai sako, žinai, aš pajaučiu, kad aš vėl noriu atsiduoti pilna širdimi ir tą patirtį, kurią turėjau, kurią dirbdavau su maisto gaminimo, su barų verslu ir taip toliau, džiuginti žmonės. Tai sako, aš galėčiau tą daryti. Ir aš padariau keletą bandymų, tokių galima sakyti, sakau, nu, pabandyk čia pagaminti, pavairuoti. Ir aš pamačiau, kad tos kelionės tokios pasidarė dar ypatingesnės, žmonės dar labiau atsipalaidavo, daug dalykų aš galėjau pradėti nebedaryti, daugiau atsipalaiduoti. Ir mes tapom tokia komanda, kur atrodo be jo nebūtų tos kelionės tapę tokios skanios, stiprios, kaip aš, kad prieš tai viena galbūt dariau, kur buvo šiek tiek daugiau melancholijos, šiek tiek daugiau tokio, kaip aš sakau, gylio. O dabar galbūt daugiau paprastumo, bet daugiau nuotykių, daugiau patirčių. Lietuvė su Italu keliautojus pasitinka oro uoste, rengia ekskursijas. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad tokia veikla visiškai netinka nevaikštančiam žmogui. Viktorija sako, kad yra priešingai. Negalia jiems tikrai netrukdo. Ir kas yra fainiausia, kad žmonės, kurie keliauja, sako, žinai, aš prieš tai bijoju, bet kaip pas nepažįstamosius gyvensim, būsim, keliausim, bet kai atvažiuoja, sako, žinai, man atrodo, kad mes esam pažįstami labai seniai, tai atrodo, aš atvažiuoju aplankyti savo, nežinau, pusės brolio sesės į Italiją ir dažniausiai tos kelionės ir būna taip, kad žmonės būna labai laisvi, labai savimi ir išvažiuoja iš čia irgi parsineša tokių gerų įspūdžių ir savo gyvenimą tada priima irgi labai daug gerų sprendimų, naujų pokyčių. Tai mes tiesiog dviese norim dovanoti džiaugsmą ir pamatyti kuo daugiau Italijos tokios, kur kartais ne visada gali pamatyti per keletą dienų arba skubėdamas. Apie kasdienius rūpesčius, kuriuos sveikas žmogus išsprendžia net negalvodamas, paralyžiuotam italui reikia daugiau pagalvoti, planuoti. Tačiau tai tik būtis, o didžiausia Viktorijos sužadėtinio stiprybė, kaip ji pati sako, yra ne kūne, o sieloje. Visų pirma, tai man labai daug davė suprasti vienas momentas, kuomet aš gyvenau antrame aukšte, tai buvo apie 24 laiptus. Ir kai Andrėja sako, žinai, galime eiti pas tave ir jisai žmogus, kuris valdo galbūt 20% savo kūno. Jisai sugebėjo tais laiptais pas užsikelti ir tai po to daryti savaitėmis, mėnesiais. Ir aš supratau, wow, nu čia tai stiprus žmogus. Bet tai yra tai, kai tu jauti, kad žmogus nebijo nieko, nebijo iššūkių ir gali daug padaryti. Kai po pirmojo pasimatymo suprato, jog įsimylėjo neįgalų vyrą, minčių Viktorijai kilo visokių. Reikėjo įveikti su negale susijusius stereotipus, baimės ir aplinkinių gazdinimus. Aš, kuomet susipažinau su juo, aš turėjau keletą dienų labai daug baimės, nes aš galvojau, o kaip viskas bus, ar aš pajėgsiu stumti vežimą, ar kažkur padėti užsikelti, o kaip viskas turėtų, bet praėjo vos keletą dienų ir aš supratau, kad nematau jokių tai barjerų, kas man galėtų kelti baimę. Ir aš labai dažnai tai suprantu, kad aš kaip moteris, kaip mūsų santykiai, mes turime visai kitokią rutiną, visai kitus dalykus ir tikrai būna iššūkių. Ir tu tam turi būti labai pasiruošęs, bet nebuvo nei dienos, kad aš galvočiau, kodėl tai padariau, arba kaip būtų gerai, kad tu galėtum vaikščioti. Aš net iš jo niekada negirdžiu, kad žinai, įsivaizduoji, jeigu aš vaikščiočiau. Mes niekada tokios minties neturėjom. Nes tai atrodo, yra taip susigyventa, taip normalu. Ir
aš niekada neturėjau baimę. Aš kiekviena diena man iššūkis, aš tuo pačiu suprantu, kad gyvenime yra labai daug dalykų daroma kitaip pas mus. Kasdienybė yra visai kitokia, bet jokių būdų nereiškia, kad yra mažiau, blogiau, neretai yra, tai netgi yra geriau. Viktorijai labai patinka vaikščioti po kalnus. Ir anksčiau, kai svajodavo apie savo antrą pusę, įsivaizdavo, kaip kartu nuo kalno viršūnės žvelgia į pasakiško grožio Italiją. Įsimylėjus Andrėją, teko susitaikyti, kad šita svajonė niekada neišsipildys. Aš visada beje einu į kalnus Andrėjos batais. Aš visada einu ir sakau, va, dabar įsivaizduoju, kad su tais batais vat, Andrėja, aš jam padarau daugybę video, nuotraukų, aš įsijungiu muzikos. Kartais aš išverkiu tą emociją, bet tą gražią tokią. Ir tai aš manau, kad visų tų santykių metu niekada nejaučiu jokių kliūčių. Iš aplinkinių labai dažnai jaučiau, girdėjau, abejonių, netgi iš tų žmonių, kurie galbūt irgi turi savo neįgalius vaikus, kurie sako, bet žinai, toks gyvenimas yra sudėtingas, ar tu žinai, ką darai. Dabar gal tai atrodo romantiška, bet sakau, žinot, kai tu gyveni tokį gyvenimą, ta romantika labai greit praeina ir tu gyveni realų gyvenimą jau labai greitai. Ir tu gali bandyti nuslėpti savaitę, dvi, bet kai praeina mėnesiais, tu esi tikras prieš tą žmogų ir jisai labai jaučia, ar tu tai darai dirbtinai dėl jo, ar tu tai darai iš širdies. Ir aš kaip sakau, aš esu Andrėjos kojos, jis yra mano rankos ir ta stiprybė, kur mes viens kitą papildom ir niekada nejaučiam jokių kliučių. Kiekvienas tėvas ir mama savo dukrai linkėtų darbštaus, gero, sveiko vyro. Viktorija didžiuojasi savo tėvais, kad jie priėmė Andrėją į savo šeimą, kad nuo šitų santykių nebandė atkalbėti. Aš pradžioje, kai jisais pasidalinau tuo, kas nutiko mano gyvenime, kokios permainos, juose sukirbėjo kažkoks jausmas, kad galbūt, jinai čia vėl nori gelbėti pasaulį, jau jinai čia sugalvojo kažką. Ir man dažnai buvo kartojama, kad tu pagalvok, kad tavo gyvenimas bus kitoks, nebus lengva. Bet aš niekada skaudžiai nepriėmiau to ir aš supratau, kad juk mano šeima turėjus tokią didžiulę patirtį gyvenime vertą knygos ir filmą, kad jie tikrai mane supranta. Ir pirmą kartą, kai mes atvažiavom, mano tėtis sako, žinai, mes jau leidžiam visą dieną kartu ir aš tik dabar supratau, kad jisai neįgali vežimėlį. Sako, man jie absoliučiai nėra to jausmo, nes sako, jisai yra iš savęs toksai stiprus, toks aktyvus ir sako, galbūt mes gyvena prieš toj sovietinį anksčių visuomenį kitoj, tai būdu įprasta, kad sakydavo, neįgalus žmogus, jis įsėdi kampelėje vienas, galbūt ten geria, ar nieko gyvenime nemato šviesos ir kažkaip reikia jam būti irgi tik toj aplinkoj, kur tokie žmonės, ar sako, man tai buvo toks šviesos pliūpsnis, kad ne. Viktorija viena iš tų emigrančių, kurios Lietuvą paliko tikrai ne dėl pinigų. Tėvinėje ji gyveno puikiai. Tikrai turėjau gerą gyvenimą, labai patogų. Tai dėl to ir išvažiavau, kad man buvo per patogu. Ir aš supratau, kad aš noriu šiek tiek iššūkių, noriu šiek tiek išjudinti save ir pamatyti, koks dar aš esu žmogus. Na, įsivaizduokim, tu gyveni jaukiam kotedžą, Klaipėdoj, tu turi užtikrintą darbą, užtikrintas pajamas, ateina savaitgalis, tai tu keliauji kažkur į barą su draugais. Viskas buvo ganėtinai taip aišku, sustyguota ir man tiesiog norėjosi pamatyti save, o kaip būtų absoliučiai naujoj situacijai, kur aš nieko nežinau, nieko nepažįstu, kur galėčiau atrasti, bet ką aš dar galiu. Tai man atrodo, kad tuo metu Lietuvoje buvo viskas labai labai patogu, sustyguota ir aš norėjau šiek tiek nepatogumą. Viktorija buvo laisvai samdoma fotografija. Užsakymų niekada netrūko, bet ilgainiui ėmė trūkti įkvėpimo. Netikėtai. Žinai, labai buvo geras toks atskaitos taškas. Aš pamenu, buvo konkursas Baltijos šalių fotografijos. Ir aš
išsiunčiau nuotraukas ir aš galvoju, viskas, dabar sudalyvauju šiam konkurse ir jeigu laimiu, tai tikrai, tikrai išvažiuoju. Ir buvo taip, kad aš laimėjau tam konkurse ir buvo geras prizas ir tikrai man suteikė labai daug džiaugsmo ir aš atsimenu, kad aš pasiėmiau tą prizą. Ir kitą dieną jau susikroviau daiktus, sėdau į automobilį, pasiėmiau šunį ir išvažiavau ir viskas. Pirmiausia, moteris išvyko į Siciliją, didžiausią viduržemio jūros salą. Visų pirma, aš kai išvykau į Siciliją, turėjau nemažai ir vestuvių, kurias fotografavau. Po to rengiau ir fotosesiją su vietiniais gyventojais. Netgi Sicilijoje teko atidaryti savo kaip fotografijos galeriją parduotuvę. Tai vėlgi buvo labai toksai drąsus sprendimas. Ir vėliau aš sugalvojau išleisti knygą, savo pirmąją knygą. Ir man labai trūko pinigų tai knygai kaip išleisti. Ir aš galvojau, parašysiu internete, kas nori prisidėti, bet mainai siūlau, tarkim, galimybę pagyventi Sicilijai 2-3 dienas mūsų namuose, sukurčiau kažkokį tai portretą ir atsirado nemažai žmonių, kuriam patiko ta idėja. Ir galiausiai, kai aš tai pradėjau daryti, supratau, o, aš visai tos knygos nebenoriu, va, tos kelionės ir yra mano tikslas. Tai va, ta knyga ir tas bandymas surinkti lėšas tai knygai išleisti ir žmonės, kurie pasidavė tą idėją, man leido suprasti, kad va, čia ir yra mano gyvenimas, tos kelionės, fotografinės kelionės. Sicilija įspūdingos gamtos ir architektūros sala. Fotografai ir kino kūrėjai gyrė ypatingą salos šviesą – auksinę ir minkštą. Siciliečiai stipraus charakterio, ekspresyvus, tikri pietiečiai, kurie jeigu švenčia, tai kilnojasi stogas, o jeigu liūdi, tai verksmas aidi per visą gatvę. Būdo daug labai akimirkų, tikrai viskas gal atrodo taip skamba romantiškai. Bet būdo daugybė momentų, kai tu sėdi kur nors gatvėj ant soliuko ir tu verki ir galvoji, nu kam tau reikėjo čia prisisvajoti tokių nesąmonių, nu, galėjai savo patogiai būti. Visko būdavo. Tu pasilgsti šeimos, namų, artimųjų draugų. Tu kartais būdavo momentų, kad pasijauti labai vienas ir... Ir kartais verkdavau ir dėl to, kad galvodavau, nu, kodėl tu negali pasirinkti paprastesnio kelio, kodėl tu save vis įmeti į kažkokias situacijas. Tai dėl to. Bet ir šiaip aš esu, kaip moteris, aš visada žinau, kad esu be galo stipri. Ir aš savo tai pripažįstu, kad tikrai tokių stiprių moterų nėra tiek daug, žiūrint į mano sprendimus, į patirtis, bet aš esu tokia labai jautri ir... paverkti per filmą, kai groja kažkokia daina, tai man labai lengva, aš galiu greitai, net maniškis irgi sako, nu, vat, įjungia kažkokią muziką ir man ašarą nubėga, bet sakau, man tai yra toksai paleidimas, laimės, tokio gerų emocijų, kartais net tos ašaros, jos net neliūdės yra, jos džiaugsmo, vat, aš daugiau verkiu, kai iš džiaugsmo, ne iš liūdėsio. Sicilijoje Viktorija rado įkvėpimo kurti, pasijautė ten kaip namuose, bet išsiskyrusi su tuomečiu draugu, salą nusprendė palikti. Ieškojau tokios vietos, kur galėčiau kardinaliai pakeisti gyvenimą, kardinaliai pakeisti namus, neturėti jokių prisiminimo ir buvo didžiulis lūžis mano gyvenime, santykiuose ir aš tiesiog išvažiavau ir pradėjau viską nuo nulio čia ir tiesiog sėdau į automobilį. Ne, prieš tai aš ieškojau namų ir rašiau skelbime, kad ieškau namų prie ežero, prie vandens. Ir ačiū šiaurės, nes susisiekimas patogesnis. Ir radau patį pirmą skelbimą, aš jau kitą dieną atskridau lėktuvu, pasirašiau sutartį, nors nieko nežinojau apie šitą zoną, nieko apie ežerą absoliučiai. Ir aš sėdau automobilį su savo gyvūnais ir atvažiavau. Taip netikėti. Taip, ir atsimenu, kad atvažiavau vidurnaktį ir kitą rytą reikia važiuoti į parduotuvę. Aš net nežinau, kur pirma parduotuvė, kur viskas, ko man reikia, augintiniams man. Ir, bet tas jausmas man patiko, kad va, dabar aš turėsiu atrasti tą vietą. Sunkiausia buvo tai, kad sudaužyta širdimi atsidūrus regione, kur nič nieko nepažinojo, prasidėjo koronaviruso pandemija. Tarytum išbandymų dar būtų buvę per mažai. Vienintelius žmonės, ką pažinojau, tai buvo kaimynai, kurie gyveno name.
tame pačiame, tik antrame aukšte, bet ir su jais neturėjau jokio kontakto, nes jie buvo ganėtinai sergantis, visuomet su kaukiam ir jokio kontakto kaip ir nebuvo. Tai buvo pro langą mačiau ežerą, buvo kalnai, buvo mano šuo ir... Bet tai buvo labai geras laikas susivokti daug dalykų gyvenime, suprasti, ko noriu, ką aš galiu. Ir aš kartais net esu labai dėkinga, kad teko patirti tą periodą, nes be jo turbūt daugybę dalykų nebūčiau atradusi. Bet aš, kai išbuvau tą laiką, supratau, vadinasi, čia tikrai mano namai, jeigu išbuvau viena, absoliučiai be niekieno. Viktorija, atradusi Italiją ir užmezgusi stiprų ryšį su sužadėtiniu, dalyjimasi savo patirtimis pavertė nedideliu verslu. Ir dabar kasdieną gyvena taip, lyg atostogautų. Aš esu, galima sakyti, tiek gidė, tiek fotografė. Mes keliaujam po kalnus, po miestelius, prie ežero. Tos įvairios patirtis, kurios suteikia Andrėja, nuostabiai gamina, pavergia visus skrandžius ir širdį su tuo. Ir... Rengiam tas keliones ir tuo metu, aišku, kuriu tuos portretus, kurie yra kaip dienoraštis, kurie kalba apie tos žmonės, kurie leidžia dar kitaip save pamatyti, pajausti. Ir mes esam vat, tie namai, tie žmonės, kurie vat, laukiam visų atvykstančių, norinčių pabėgti nuo viską. Anksčiau, kai Lietuvoje siekė karjeros, fotografija atrodė, kad svarbiausia yra būti gyvenime ką nors pasiekus. Apsigyvenus Italijoje su nauju mylimuoju, požiūris pasikeitė. Moteris sako, pagaliau suvokusi, kad yra vertinga, nesvarbu, kad dirba ir kiek apdovanojimų gauna. Kai leidžiu laiką su draugais ar ne, su nepažįstamaisiais, kažkaip mes daug nekalbam apie tai, vat, koks tavo verslas, koks tavo darbas. Taip, tas statusas gal irgi duoda kažkiek, tai jeigu žino, kad tu dirbi kažkokį ten ypatingą darbą. Bet tų pokalbių daug nėra tokių. Tarkime, aš kartais būnu su žmonių kompanija, tarkim, iš savo šalies, tai labai dažnai yra ta kalbama apie tos mano asmeninius pasiekimus, apie mano karjerą, kiek aš daug padariau. O čia neatrodo, va, tu kalbi apie visai kitus dalykus ir kitom šalim galbūt atrodo, kad o, kaip tai tuščia, kaip tai apie nieką, bet iš tikrųjų tai tiesiog yra apie žmogų, apie tai, kas tu esi. Viktorija ir Andrėja labai daug keliauja. Dažnai lankosi ir Lietuvoje pas Viktorijos šeimą ir draugus. Ir visuomet būtinai nuvažiuom prie jūros, tai jau kuris laikas vėl planuojamės grįžti į Lietuvą, nes Andrėja labai pasilgo mamos kotletukų, cepelinų ir į Nidą. Tai va, trys dalykai – kotletukai, cepelinai, į Nidą. Tai turim nuvažiuot, pabūti bent 3-4 dienas ir tada vėl grįžti. Ne viskas Lietuvoje pritaikyta neįgaliesiems, bet pora išmoko išsisukti iš padėties ir nebambėti, kai nepatogu. Kai tu pradedi ieškoti, tarkime, viešbučio, net labai gerų, kur sako, na taip, pritaikyta, ar atvažiuoja ir tu supranti, kad nėra pritaikyta. Arba jam ta pati Nida labai patiko, bet labai teko ilgai paieškoti, kad rasti vietą, kur tu galėtum įvažiuoti, kad tai būtų pritaikyta ir kambariai normaliai. Tai šito, man atrodo, šiek tiek pritrūko, bet tikrai neblogai yra. Galbūt daugiau jisai su tuo skirtumu susiduria emociniu tokiu, nes kartais būna, sako, aš atinai parantą ir mane žiūri. Sako, žiūri taip lyg piktai, bet sako, tai ne piktai, sako, tokia mūsų normali gal išraiška, atrodo, toks rimtas žvilgsnis galvoja, bet, nu, gal užjaučia, žinai, bet, sako, man nereikia tos užuojotos, aš noriu, kad su manim šipsotus ir... Nors daug keliavo, daug mokėsi, vis ieškojo įdomių patirčių, Viktorija sako, kad niekas gyvenime jos neišmokė tiek daug, kiek išmokė Andrėja. Vieną dalyką labai gerą supratau. Aš gyvenime beveik kasdien susidurdau su pasakymu, kad, žinai, tu esi per stipri moteris, tu per stipri, per daug energinga, galbūt tau reikėtų būti švelnesniai, tokiai gėlytei, kaip aš sakau, bet aš, kai susipažinau su Andrėja, aš supratau, kad tai yra mano vertybė ir kad galbūt ne kiekviena moteris galėtų būti kartu, nes reikia ne tik emocinės stiprybės, bet labai daug fizinės stiprybės.
Tai vat aš iš jo to išmokau, kad viskas yra čia gerai būti. Ta labai labai stipria tokia moteriam. Ir šiaip su Andrėja labai daug dalykų atradau, kad tikrai gyvenime, jeigu tu kažko nori, tai tu visada rasi išeiti ir nereikia bijoti. O svarbiausia – nebambėti. Jeigu būtis kelia iššūkių, reikia išmokti juos įveikti ir stengtis kasdienybėje ieškoti šviesos, o ne tamsos. Negaliu sakyti, kad aš pati gyvenime nebambėdavau. Ir būna kartais ir dabar dar pabambi, čia gal tas negerai, o kodėl žmonės taip daro. Bet suvok, kad gyvenime, man labiausiai padeda suvokti, kad tu čia dabar esi, rytoj galbūt nebūsi, ar už valandos, ar kiek. Ir tas man leidžia nusiraminti, kai aš suvokiu, kad tu niekada nežinai, kas tavęs laukia. Tai arba dabar gyveni, arba to vėliau palauk tikrai nebus. Tai būtent to su Andrėja išmokau, kad tikrai būdavo momentų sunkių, bet sako, žiūrėk, dabar tu taip, o rytoj gal tai arba tu gyveni, arba nesako irgi prie to tokio liūdės ir bambėjimo, tai yra čia tik pripratimo dalykas. Va, sako, pripranti, tada ir patogu burbėti, patogu ras problemas. O jeigu nesipratini prie tą jausmą, tai tu pradedi ir traukti tuos gerus jausmus. Metus Tailande, o paskui dvejus metus Meksikoje praleidusi kaunietė Paulina Dirmeikytė galiausiai išsigando, kad egzotiškose šalyse per daug smagiai leidžia laiką ir susimastė, kur visa tai veda, ar tikrai tos smagybės taip ir tęsis visą likusį gyvenimą. Aš atsimenu, aš atsikeliu, nu, jo, yra darbų, reiktų prisėst prie kompo, bet rašo porą draugių, kad varom brančio, varom į pležą, vakare, žinau, šokį. Ir žinot, ta diena yra tokia užpildyta, kad aš neberandu laiko įterpti darbams, esminiams dalykams. Ir tu gali juos atidėlioti, nes kol kas tas tavo verslas eina savo laikį, bet po kiek laiko tu turi įdėti darbą, jeigu tu nori arba jį plėsti, arba bent jau išlaikyti. Tai aš manau, kad šitas labai daug kam nutinka ir tikrai labai daug žmonių dėl ko daro, kad jie važiuoja pusį metų tik tai pabūti ir tada grįžta vis tiek į savo šalis, vėl sugrįžti į save, vėl į darbą susitelkti. Jeigu žodžio emigrantas reikšmė žino visa Lietuva, naujas vis labiau plintantis į užsienį išvykusių asmenų angliškas apibūdinimas Digital Nomads daugeliui dar sunkiai suvokiamas. Pažodžiu išvertus į lietuvių kalbą, tokius žmonės reikėtų vadinti skaitmeniniais klajokliais. Būtent taip save įvardyja ir Paulina. Ko mes visi labai norim? Mes norim keliauti. Visiems yra, kas nekeliauja, visi, aš labai noriu keliauti, aš labai noriu keliauti, aš noriu kiekvieną rytą atsibus su saulė. Bet kai tu kiekvieną rytą atsibusi su saulė, tikrai džiaugiesi, kai būna apsiniaukę. Kaip mes džiaugdavomės, kai yra apsiniaukę, nes karšta kiekvieną dieną, ištisai saulė, o atsibundė apsiniaukę. O, gal kažką veikiam, gal kažką pasivaikščioti, reikia naiti kažkur tais. Nes nu, prie visko priprantama ir viskas atsibosta, viską nu, turi visą laiką pakeisti. Vienoje vietoje skaitmeniniai klajokliai ilgai neužsibūna, dažniausiai kelis mėnesius ar pusę metų, o tada keliauja toliau. Visas pasaulis jiems be sienų, tik vienintelis svarbus tokiems klajokliams dalykas reikalingas geras interneto ryšys, tam, kad keisdami buvimo vietas per nuotolį visą laiką galėtų ne tik linksmintis, bet ir dirbti. Būtent toks buvo ir mūsų pašnekovės planas. Aš pradėjau kaip online prekiauti, tai tuo metu dar labai tokie buvo kaip laukiniai vakarai ten, ką nori tą darai, ką nori prekiauji, jokių daug taisyklių nėra. Dabar pavyzdžiui, kaip yra labai pasikeitusi situacija, yra labai daug taisyklių, žymiai sunkiau, žymiai didesnė konkurencija, bet tuo metu, kai pradėjau, tai ten buvo visiškai, dar tada ir online tie užsisakymai buvo tokie, kad ateis, tai stebuklas, kad atėjo, ką užsisakėjai online, o dabar tiesiog tikėsi kitą dieną, kad ateis, tau nėra klausimo, kad gali neateiti prekė. Anksčiau, vat, kai mes pradėjom, tai buvo, kad tais dėkliukais telefonų prekiauti, tai ten laukia žmonės į Ameriką iš tos Kinijos ten 2 mėnesius ir patenkinti, jeigu gauna, viskas gerai, džiaugiasi, kad pavyko. Paulina sako, kad maždaug prieš 5 metus vakarų šalyse pradėjusi plisti skaitmeninių klajoklių banga labai lengvai užkrečiama. Užtenka vieną kartą pasidomėti, kaip tokie žmonės gyvena ir norisi tapti viso to dalimi.
ir tada iš karto žinojau, kad aš noriu to nomad gyvenimo bandyti gyventi. Ir išvažiavom į Tailandą, tada kažkaip tokia buvo populiaresnė kryptis, bet dar ne toks mainstreamas kaip dabar. Ir mes tada vat išvykom į tą Tailandą ir 2 mėnesius, buvo planas 2 mėnesiai, išvažiuojam atostogų kažkur, pavyzdžiui, Malaiziją važiavom, pargrįžtam atgal, kad vizą atsinaujinti. Bet nepavyko toks planelis, nes pabuvom 2 mėnesius Krabi, išvažiavom į Malaiziją savaitį, pargrįžom ir nuvažiavom į Koh Chango salą. Planas buvo pabūti 2 mėnesius ir važiuoti į Vietnamą. Pradėjom būtoj saloje ir man taip jinai nepatinka. Nu visiškai ne mano vaibas, galvoju, nėra ką veikti, žymiai vyresni vyrai su jaunom panelim. Nu galvoju, ir pležai nieko gero. Nu bet galvoju, tuo į Vietnamą kelionę, tai žodžiu, aš aktyviai pradėjau planuoti mėnesio laiko Vietnamo kelionę. Planuoju, jau reikia sekančią dieną išvykti, gaunu, ir jau prasidėjo visa ta pirmoji banga koronos. Ir gaunu laišką iš vizos, kad ne, nebegalim jūsų priimti į Vietnamą. Po Tailandą lietuvių pora klajojo tol, kol šioje šalyje nebuvo įvestos ypač griežtos karantino taisyklės. Paulina sako, kad galiausiai pasidarė neįmanoma kentėti. Pradėjo labai ten visas tikrint temperatūras, pradėjo, ką čia darom su tom vakcinom, komendanto valandos, irgi visur pradėjo griežtėti, nes pas juos atvejų pradėjo daugėti, jie pradėjo bijoti europiečių, nes Italijoje tuo metu labai prasidėjo, o jiems nesvarbu, kad aš ten iš Lietuvos ar kažkur Europa yra Europa ir viskas. Nu ir mes nelabai skirstom, tarkim, kaip Amerika, tai Amerika, nesakom steitais. Ir galvoju, o Lietuvoje, matau, ten visi draugai, jau viskas linksminas, viskas gerai, vasarą čia viskas atsidarė. Nu galvoju, ką, pabuvau aš tam Tailandė, nebuvo taip, kad man labai priliptų jisai. Nors Tailando ir neįsimylėjo, Paulina šiai Pietryčių Azijos valstybei dėkinga už dvasinį išsivalymą ir numestus nereikalingus kilogramus. Visą laiką turėjau kiekvienoje vietoje, kur gyvendau savo jogos mokytoje, su kuria ten viską, ką įmanoma, galėdau veikti. Nes ten žmonės, vat, kurie užsiema tą jogą, jie gyvena tuo, rytas prasideda. Aš, pavyzdžiui, būdavo 3 kartai per dieną man jogą, rytais meditacija, vakarais ten kokia dar būna, gongų dar kažkokie užsiemimai. Tai vien žodžiu, visą laiką beveik ant to gyvenau. Ir jeigu į Tailandą išvažiavau tikrai turėdama labai labai daug viršsvorio, tai Tailandė tiesiog viskas va, taip, nutirpo, nes nežinau, gal atsipalaidavau, nes sakau, tie metai prieš išvažiuojant buvo toksai noras išvažiuoti, pastoviai tas darbas naktimis, nes su Amerika dirbdavau, tai visą laiką labai daug streso ir kai išvažiavau į Tailandą, galvoju, va dabar aš noriu tiesiog fokusuotis į save. Nors pirminėme emigracijos plane sugrįžimo į Lietuvą ir nebuvo, Paulina su draugu buvo priversta trumpam aplankyti savo tikruosius namus ir čia iš naujo persidėlioti maršrutą. Kaip tik tuo metu pasaulyje ėmė kilti antroji koronaviruso banga. Buvo 2 variantai – Tanzanija arba Meksika. Kodėl šitie variantai? Priiminėjo tik tai turistus, visi kiti nenorėjogi priimti. Ir plius sąlygos visai kitokios. Pavyzdžiui, Meksikoje yra tu 6 mėnesius, gali būti. Neemigrantų istorijas tęsime po kelių minučių. Nors naujam gyvenimo etapui pasirinko Meksiką, čia atvykti nebuvo taip lengva, kaip iš pradžių Paulina galvojo. Lietuvė atvirai pasakoja, beveik buvusi deportuota. Bet su Meksika įvažiavimas buvo labai sunkus. Nėra taip, kad 6 mėnesius jie duoda. Gali duoti, pasirodo. Čia ne garantas, kad tau įdeda iš karto vizą. Atvažiuoju. Gerai sako, parodykit atgalinį biletą. Ir aš buvau nusipirkusi biletą po 5 mėnesių. Jisai taip žiūri mane, tu niekada nebuvai Meksikoj? Nesakau. Ir sako, tu 5 mėnesiams čia būsi. Jo, sakau, aš noriu patirnėti. Ką tu čia veiksi, sako? Nesako, eik į kambariuką migracinio. Sakau, tai kad aš turiu atgalinius biletus, neskaičiau, kad reikia turėti būtinai atgalinį biletą ir dėl to aš buvau pirmyn atgal pirkau. Sėdžiu tam kambariuke, stresas ima, įleis, neįleis, su lagaminais, atsisveikinu šeimai, 5 mėnesiais važiuoju.
sėdžiu tam kambariukė, jie kažką ten dar aš tada ispanų nemokėjau, šneka, atneša kažkokius lapus, gerai, pildyk, ką veiksi, rodik tipo viešbučius, per 5 mėnesiams rodik rezervacijas, sakau, aš neturiu tikų rezervacijų, aš turiu maks 2 savaitėms, sakau, nes aš pradžiai visą laiką pasiemu kažkokius viešbučius, o po to jau ieškau ilgalaikės nuomos kažkokios. Sėdžiu, stresuoju, galvoju, ką daryt čia. Nu ir po to atėjo, o šalia verkia Baltarusė, mane deportuoja, sako. Sakau, kodėl, sako, aš neturiu bileto, deportuoja mane. Jėzau, galvoju, aš nu, ir tie biletai nepigus, ir jau išvažiavau, ir ten Lietuvoje situacija, man irgi stresas, galvoju, ir mane nori deportuoti. Paulina įtarė, kad oro uosto muitinės pareigūnai norėjo gauti pinigų, tačiau jie apsimetė, kad to nesupranta. Galiausiai įrodžiusi teisybę, keliautoja pateko į kaktusais, avokadais ir draminiais televizijos serialais garsėjančią šalį. Ir tada planas buvo tas, kad mano draugės atvažiuot turėjo po savaitės laiko pakeliaut su mumis po Kintana Roo, Jokutaną ir mes mėnesį laiko planavom taip kas 3 dienas, keičiant kiekvieną vietą. Tai Tulumas, Kankūnas, Vajadolidas, Merida ir viską va taip pakeitėm, keliavom, kėlėmės į Holbox salą. Ir visą tą vat, pusęsalį visą apkeliavom ir tada galvoju, gerai, jos išvažiavo, ką man veikti, reikia kažkur apsistoti. Ir pradėjau girdėti iš taip va, prisijungus tų ekspatų grupių, kad Playa del Carmen yra labai faina vieta būtent gyventi ekspatams. Ten labai daug gyvena nomedų, kurie pagrindė amerikonai iš tikrųjų, kanadiečiai, nes labai arti. Jie gali savaitgalį atvažiuoti arba žiemos sezonui ir ten būti. Ir galvoju, nu gerai, pabandysiu. Pirmas įspūdis apie lietuvių turistų pamėgtą Playa del Carmeno kurortą Paulinai buvo nekoks, sako, net norėjusi iš ten kuo skubiau bėgti, tačiau greitai nuomonę pakeitė. Kažkokia palanka, ką ten veikti? Ta gatvė tokia kaip Basanavičiaus yra kinta avenida tokia viena, kažkokie kokobongo visokie du ten, visiškai galvoju, nei čia kažkokie, o aš tik iš Tailando neseniai grįžus, ten meditacija, viskas jokių meditacijų, visi geria, visi tūsina ir dar toksai ne tas linksmas toksai vakarėlėje, tokie kažkokie labai prasto lygio. Bet kažkaip aš, kadangi taip galvoju, nu gerai, 2 mėnesius pabūnam, o po to turėjau kelionę į Kostariką 2 savaitėm. Tai galvoju, nu išlaukiam tos 2 mėnesius, pabūnam, pasižiūrim, nesprendžiam iš karto. Bet pradėjom ieškoti būsto ir labai buvo ten iš tikrųjų didelis išvystymas tokių gražių būstų su baseinais, tokie kondo vadinami. Nu ir pradėjau gyventi, pradėjau prisijunginėti į communities ir atradau šokių community bačiatą. Ten bačiatą, salsą ir mano prasidėjo ta šokių kelionė kiekvieną vakarą. Paulina pasakoja, kad būtent Meksikoje sutikusi daugybę užsieniečių suprato, kas yra tikrieji nomads keliautojai ir kaip jie gyvena. Ir toks Meksikoje yra labai didelė laisvė, kad tu gali būti bet kuo, kai tu atvažiuoji, esi naujas ekspatas, nes Lietuvoje mes kažkokia einam nu, tokiu keliu, kurį vat, baigiau universitetą, mane su patie žmonės, yra sunkiau įsilieti naujas bendruomenės. Ten susirinka žmonės, kurie nieko nepažįsta. Jie kaip ir aš, nori kuo daugiau ryšių užmegsti, nori kuo daugiau save apsisupti veiklomis ir visi yra tokie imlus, draugiški, sakau, stovi eilėje, ten kažkas tai užkalbinau, tu su juo rytoj eini kavos gerti ir jau geriausi draugai jau planuojat, ką veiksit kitą dieną. Didžiausią įspūdį lietuviai paliko nedidelis ramiojo vandenyno pakrantėje esantis Puerto Escondido miestelis, kuriame tvyro hipiška laisvės nuotaika. O ten visiškai kardinaliai skirtumas nuo to, ką patyriau ten, nes ten visiškai toks hippių, surferių, vaibas, žmonės ten ekspatai atvažiuoja, iškart nusimauno batus ir pasivaikšto, nebereikia batų, nebereikia nieko. Ir ten iš to tokio, kad nebereikia nieko, prabuvau 9 mėnesius vien tik toje vietoje. Aš kažkaip visą gyvenimą, man atrodo, visko reikėdavo. Nu, toksai, ir to reikia, ir to noriu, ir visą laiką norai kažkokie, aišku, jie ir tave varo į priekį, bet kad ir tu pasieki, tu visą laiką jautiesi kažkoks, nu, nelaimingas. O ten aš supratau, kad ten nieko nereikia. Mano draugės ten būdavo jogos mokytos, ten $100 uždirba ir laimingos iki negalėjimo, nes nieko ten tiek daug nereikia.
ten visi užsiminėja lygiai tą pačią vat jogą, surfina, maistas ten yra labai organiškas, vietinių, nes net nėra eksportuojama, viskas užauginama toje Oaxakoj. Ir ta tokia laisvė. Paulina pasakoja, kad ramiame pakrantės miestelyje dauguma žmonių ima suprasti, kad tikroji laimė slepiasi visai ne materialiuose turtuose, o dvasiniuose dalykuose. Ten žmonės atvažiuoja, sakau, vaikšto su tais pačiais rūbais. Jie pradeda plyšti, bet jie toliau vaikšto. Nes toks vaibas, tokia idėja, tai toks stilius ten ir ten yra gražu ir tinka. Nereik galvos plauti, nereik dažytis, nereik nieko daryti, nes visi tiesiog yra ant tiek atsipalaidavę ir niekam neįdomu. Jie, nu sakau, ten labai hipiškas tas vaibas ir man pradžiai buvo, taip aš atsimenu, kai susipažinau ir ten, kai susipažinau savo pirmą ten draugę meksikietę, galvoju, va, jis pakvietė mane į vakarėlį, o galvoju, pasipošiu viską, atvarau ten pasipošius, visi tokie paprasti, susivėlę kažką, o Jėzau, galvoju, reikia man nuimti čia visus tos tokius, kad nereikia čia puošti, čia nieko nereikia daryti, čia tiesiog reikia atsipalaiduoti, šnekėti, linksmai leisti laiką ir labai ten pajutau, kad aš labai noriu ispanų išmokti. Kai gyveni tarp per daug atsipalaidavusių, dėl nieko nesijaudinančių žmonių, atsipūsti darosi labai pavojinga. Nori, nenori, tuo užsikrėti, įspėja Paulina. Tai ir buvo priežastis, kodėl aš nusprendžiau, kad reikia toliau judėti. Aš galvoju, man ant tiek nieko nereikia, kad aš ant tiek pradėjau tingėti tiek savo internetinius verslus daryti. Aš net su tėvais pradėjau tingėti kalbėti. Nu, ant tiek, aš nemoku paaiškinti, kažkur esi kažkokiam kosmose, kad tau nieko niekada nereikia, kad tavęs, pavyzdžiui, jeigu anksčiau man kelionės labai patikdavo, tarkim, veždavo drive'us, kad davai kažkur vykstam, kažką darom, buvo suplanuota kelionė į Kolumbiją, buvo suplanuota kelionė į Ameriką road trip'as. Aš galvoju, man čia geriau tiesiog atsikelti ir nieko neveikti, negu važiuoti ir kažką matyti, stengtis, daryti. Tai va tas va ir yra, kad labai jaučiasi ir ten gyvenančių žmonių, kad jie dažnai ant tiek yra atsipalaidavę, kad jiems va taip va dešimtmetis prabėga ir jie vis dar su tom pačiom tapkiam tas pačias veiklas daro. Ir aš galvoju, jo, man vis dėl to reikia. Trejus metus klajojusi po tolimus kraštus, Paulina sako, tarsi pabudo iš labai gražaus sapno ir suprato, kad metas grįžti į kiek pilkesnę realybę. Gal va tas lietuviškas suveikia, kad mes tai labai tokie esam vis tiek ir karjeristai, ir labai mums visą laiką reikia visko, ir man tada kažkoks galvoju, ne, kad ir dabar man atrodo, kad nereikia, bet aš man atrodo, po kiek laiko gailėsios. Ir man tada gazdina, gerai, metai eis, dabar man nereikia, ar po to nebus, kad traukinys nuvažiavęs. O man jau reikia kažkotais. O kur kiti stengiasi, dirbo visą laiką, mąstė apie savo ateitį kiekvieną dieną, nes kur fokusuojasi, tas ir būna. Fokusuojasi į ramybę, bus ramybė. Fokusuojasi į karjerą, bus karjera. Ta prasme, reikia į kažką fokusuotis. Ten išvykus visi gali, manau, pasakyti, kad yra labai labai sunku išdirbti, kai tau saulė nuo ryto šviečia, visi naumedai, 2 valandas padirbi. Tu gali palaikyti verslą, bet tu jo plėsti labai yra sunku. Daugybę kartų atidėjusi kelionę į gimtinę, Paulina sako, net nebežinojusi, ką atsakyti tėvams ir kitiems šeimos nariams, kai jie klausdavo, kada pagaliau jį pasirodys namuose. Pas mus labai yra stiprus ryšys su mano šeima ir jai taip per širdį, kada tu grįši, aš jau pradėjau jai nebesakyti, kada aš grįšiu, sakau, grįšiu ir pamatysi. Ir man kažkaip pradėjo taip pat truputuką, negaliu sakyti, kad tą homesick turėjau, bet tokį, man pradėjo biškį širdis, kodėl, nu galvoju, nu taip aš gerai sutariu su mama, nu lik pabėgus čia, nežinau, lik kažkokia našlaitė būčiau. Pradėjau galvoti, nu kaip aš jos nei aplankau, nei ką, praėjo vos ne 3 metai. Nu kažkaip tai nori nei mane pamatyti. Ir aš užsidegiau, mano toks pažįstamas kanadietis grįžo ir nustebino savo šeimą ir nufilmavo tokį kaip video, kaip nustebino juos. Ir man taip, aš apsiverkiau, nors aš nepažįstu nei jo mamos, nei ten šeimos, bet man taip sugrėbė už širdies, aš noriu savo tėvų veidą pamatyti, kaip jie reaguosi mane. Grįžusi į Kauną, labai sukrėsta nebuvau, atvirauja Paulina ir džiaugiasi, kad jos gimtasis miestas stipriai pasikeitė į gerąją pusę. Tai pirmus kokius mėnesį, pusantro, labai fainai.
Susitinku su visais draugais, susitinku su šeima, giminėm, visi klausinėjo, tokia labai labai fainiai įspūdžiai, ten džiaugiesi, eini ten Lietuvoje, Kaune, vat gatvėmis, sakau, kaip gražu, kaip švaru, kaip fainiai, ir po to išblėsta visas tas. Aš grįžau čia, aš matau, kaip mano draugai toliau ten Meksikoje gyvena, kaip jie fainį laiką leidžia, jau pradedu ilgėtis, nes jau visai gal fainiai būtų. Ir tada savo prisimeni, nu, o kodėl tu čia grįžai? Kas būtų? Nu gerai, dabar nuskrisiu vėl į Meksiką. Kas tada? Vėl tas pats? Nu, ta, bandai savo kažkiek paaiškinti, nes mes žmogus labai mes greit pamirštam viską. Tai reikia savo visą laiką reflektuoti, paaiškinti, kodėl tu tam tikrus sprendimus priėmė, nes viskas labai greit išgaruoja. Ir man tada pradėjau galvoti, kad reikia save užimti kažkuo ir daryti tas veiklas, kurios teikia džiaugsmą man ten. Skaitmeninė klajoklė save vadinanti 26 mergina prisipažįsta, kad susirasti nuolatinį darbą daug keliaujančiam žmogui nėra lengva, tačiau jai pavyko. Labai labai minusas, tai man sakydavo daug kas po darbo pokalbio, sako, bet tai tu to vėl važiuosi. Sako, tu čia dabar tiesiog, sako, žinot, kaip būna turtingo vyro žmona, kur nori tiesiog pasilinksminti ateiti į darbą, jinai neturi ką prarasti, nes jinai, nu ką, va, aš ateisiu, padirbsiu, atsibos, išeisiu, nesi, o vis tiek įmonės ieško lojalaus darbuotojo, nes jį investuoja laiką, viską, ir tu ateini, ir va, aš čia keliautoja kažką, dar sakai, savo verslą turiu, o tai čia, ar tu čia dirbsi, gerai, ir sako kartais, įmonės renkasi geriau saugų variantą, negu tą, kad labai galbūt rizikinga, bet su daug pranašumo, ne? Bet jie geriau ima, o saugesnis variantas, tai bus geriau. Tai vat, iš tikrųjų buvo minusėlis, bet aš galvoju, visą laiką yra tinkama vieta tau. Ir kai vat, šitą jau pokalbį mano pačios dabartinė vadovė turėjo panašią patirtį, gyvenusi šeivijoje, žinojo, ką reiškia būtent dirbti ir sau, ir ką reiškia norėti dirbti komandoje, tai jinai buvo praėjusi tuos tiesiog panašius labai stepsus, nors ir kitaip truputėlį, bet tiesiog pajautė, kad va. Nors jau pusę metų Paulina yra oficialiai grįžusi į Lietuvą, keliauti ji vis tiek nenustojo, tačiau dabar išvyksta daug trumpesniam periodui. Aš iš tikrųjų dabar bandau tas keliones vis tiek įtraukti, va kažką tik grįžusi esu iš Kenijos, po safarius varinėjom, tai aš neatsisakau kelionių, aš atsisakiau kuriam laikui, nežinau ar ilgam, kuriam laikui aš esu atsisakius gyventi kitur, bet kelionių tai ne, vat sakau, prieš buvom išvažiavę 2 savaitėm po Kenijos safarius, labai buvo įdomu pamatyti, ir va dar kodėl tas grįžimas buvo iš tikrųjų, aš pagalvojau, aš visą laiką renkuosi šalis su potencialiu gyvenimu. O gal aš tiesiog noriu pamatyti kažkokias šalis, kur gal gyvenime negyvenčiau.